Gimiau aš žvarbų dar 1902 metų sausio mėnesį Kaune. Ir užaugau Kaune ir ketinu čia ir numirti. Koks yra Ramūnas? Iš tikrųjų, inteligentiška asmenybė. Ir tiesą sakant, pakankamai paslaptingas žmogus. Nežinau, aš norėjau būti ir vairuotoju, ir kranistu bokštinio krano, nes ten labai aukštai ir turbūt labai gražu matosi. Bet aš neturėjau tokios įkyrios svajonės, kur nuo vaikystės ar nuo kažko noriu būti kažkuo. Svajoti, tapti artistu gali tik mergaitės. Joks normalus bachūras negali svajoti tapti artistu, nes yra visiškai nenormali profesija, nevyriška. Nu, atvirai sakė. Ne, jisai nesvajoja. Iš tikrųjų, taip žinot, kai jisai baigė mokyklą, tai mes visi šeimoje taip ir nežinojom, ką jisai darys. Nes jis kažkaip ilgai mąstė, ką jisai darys, mąstė. Paskui sužinojom, kad jisai nori būti aktorium. Kaune pagrindė mano bendradarbiavimas yra Kauno mažasis ir Kauno muzikinis teatras. Dabar aš bijau pasakyti, bet man atrodo, kokie 95-6 metai profesionalioje scenoje aš pasirodžiau pirmą kartą ir po šiai dienai ten esu. 98 metais dauguma pagyvenusių Lietuvos jaunimo atsimina buvo toks serialas Kaimynai. Paskui buvo pauzė, kokių 5 metų turbūt, jeigu nedaugiau. Tada netikėtai Haris Mackevičius paskambino ir sako, man reiktų, kad Dviračio žiniose Valinskas suvaidintų. Sakau, gerai. Nu ir tada prasidėjus už tos nesąmonės. Kaip antrininkas, tiksliau kaip pirmas antrininkas, kaip pirmininkas, tai matyt, Šimukauskas yra geriausias. Šarai, laikai bendra, pradėsim. Bet už tokius dalykus pykti negalima, tik tais pasišypsot. Tai kažkaip lyg atsirado tokia, vat, sakysim, simpatija ir aš tikrai sirgsiu už Ramūną. Man tai gražu pažiūrėti į visą laiką televizijoje. Tai tarsi bet ką jisai daro, ten ar Valinską vaidina, ar jisai šoks, nu, tai bus įdomu pažiūrėti, kaip jam sekas. Tai tikrai nėra mano gyvenimo tikslas laimėti ką nors arba kažkam kažką įrodyti. Nu, ką jau ten įrodysi? Mano metų sulaukęs, kokiu ten tu šokių projektą gali laimėti? Nu, jūs atsipeikykit. Galima tik tai save tobulinti.